Nors ponas Vytautas turi kelias dešimtis kėdžių, bet jis toli gražu ne iš tų, kurie ilgas valandas sėdėtų. Logiška, jei sėdėtų, senos sulūžusios kėdės naujomis tvarkingomis nevirstų. Net grįžus iš darbo, kur visą dieną sportuoja, mat Vytautas yra kūno kultūros mokytojas bei treneris, vyras randa jėgų meistrauti. Man gal svarbiausia veiksmas. Ir prasidėjo tas nuo, ne dėl to, kad man jos reikia, bet kad nusiraminti, pailsėti sunkiu karantino laikotarpiu, kažkaip prasidėjo, kad reikėjo kažkaip atsipalaiduoti, o buvo sulūžus kėdė garaže ir pradėjau šveisti, pradėjau taisyti ir kažkaip užkybą. Kai jau Vytautas ėmė nešti iš sandėliuko ir iš buto kėdės, tai dairėmės į kiemą ir sukome galvą, ar užteks erdvės tokiai galybei baldų sudėlioti. Greitai žalias plotas virto marga pieva. Vienu stiliu neišės, kad jos visos nevienodos ir nevienodai sulūdžia. Vienai reikia tik tai pašveisti, o kitą reikia pusę kėdės padaryti naujos. Arba iš dviejų, kaip auksarankiai meistrai mašinas daro, taip aš esu padaręs iš dviejų kėdžių vieną, nes nei vienos, nei kitos remontuoti nebegalėjau, tai iš dviejų vieną išėję. Kai kurias detalės reikia sugalvoti, kaip padaryti. Kėdė randi be kojos, tai teka laiptų turėklo dalį pritaikyti arba padaryti žiedą senoviškom kėdėm. Visai neblogai gavosi iš grindinio šildymo vamzdelių, kurie gerai riečiasi, yra stiprus ir o medinį išries šiais laikais jau aš neišriesiu, kaip senoviai meistrai darydavo. Didžiąją dalį kėdžių Vytautas susirinko per karantiną. Kaip žinia, tada žmonės visus kampus tvarkė ir viską lauk metė. Na, gal ne visai viską, bet beveik. Nu, aš ir pradėjau kažkaip rinkti jas. Pasiimti vieną, kitą. Dabar taip nebėra. Tai mane vadina bomžu turbūt. Žinoma, kad Vytautas juokauja, juk jis tikras auksarankis, kurį nebejotinai myli ir kaimynai. Štai šias bendro kiemo pavėsinės irgi Vytautas sumeistravo, o taip pat ir kieme vykstančiose šventėse savo kėdėmis mielai su visais pasidalina. Pareini pavargęs nuo fizinio darbo, nuo ilgų treniruočių sunkių, sėdi garaže, mastai, šveiti kėdę, atsipalaiduoji. Paskiau, kai nudažai, kažkaip vėl kažkokios spalvos kažkas prašviesėja. Vytautas pusiau juokais, pusiau rimtai planuoja, kad kitą metą būsinti jo 40 metų pedagoginio darbo jubiliejų švęs su tokiu pačiu kiekiu kėdžių. Neparduodu, nedovanoju, nors prašymų siūlymų buvo. Jos dalis tapo baldais, kurios labiausiai patiko žmona, jau stovi virtuvėje, stovi balkone. Nebeliko tų prašmatnių odinių, o dalis stovi kieme, naudojasi visi kaimynai, pavėsiniai vienoj, pavėsiniai kitoj, vasarą sėdi kaimynai, kaimynės geria kavą ir sako, kada man padarysi kėdę, man trūksta. Ir jeigu savo namuose turite nereikalingą kėdę, neieškokite Vytauto. Šiam meistrui didžiausias azartas naujam gyvenimui prikelti kažkur išmestas ir jo paties rastas kėdes.